Kamuolio perdavimo iš apačios į priekį pagrindiniai judesiai yra labai panašus kaip kamuolio perdavimo iš apačios į viršų. Tačiau yra keletas esminių skirtumų. Mokomės toliau. Labai svarbu teisinga laikysena. Rankos turi būti sudėtos tvirtai, kad kamuolio perdavimo metu jos neišsiskirtų. Svarbiausia, kad būtų tinkama rankų plokštuma kamuolio perdavimui. Per daug išverstos rankos negerai, nes bus per mažas plotas kamuoliui atmušti. Per daug suspaustos rankos taip pat negerai. Kamuolys atmušinėjamas ta rankų vieta, kur yra per vidurį tarp priešų ir alkūnės. Stenkitės greitai dirbti kojomis, kad atmušamas kamuolys būtų tiesiai prieš jus. Tinklininko rankos turi būti pilnai ištiestos ir įtemptos. Jokių būdų negalima rankų lenkti per alkūnes. Įsitempti turi ir pečių juosta. Įtemptos rankos turi būti laikomos tokiu kampu, kokiu norime nukreipti kamuolį. Kojos turi būti pečių plotyje pusiau sulenktos per kelius. Kamuolys perduodamas kojų pagalba. Jūs tarsi darote pritūpimą. Jei norite, kad kamuolys atšoktų aukščiau, reikės staigiau atsitiesti. Jei norite, kad kamuolys atšoktų žemiau, atsitieskite lėčiau. Atlikę perdavimą turėtumėte natūraliai žengti žingsnelį pirmyn. Jei tai nepavyko, reiškia, kad perdavimą atlikote ne kojų pagalba, o mojant rankomis arba lenkiant nugarą. Įsiminkite šiuos patarimus, praktikuokitės ir kamuolį atmušite tiksliai.